Sveikos gražuolės. Šiandien papasakosiu jums apie savo gimtadienio dovanas, žinoma, ir parodysiu jūs. Visos klausinėje, kągi gavai dovanų, tad nusprendžiau parodyti jums ir papasakoti. Manau, kad šitas filmukas bus naudingas toms, kurios kaip tik ruošiasi į kokį nors gimtadienį ar šventę ir tiesiog neturi idėjų, kągi padovanoti. Taigi, pradėsiu galbūt nuo kosmetikos. Tad gavau tokį L'Oreal purškaliuką, vadinasi Skin Perfection, ir tai yra tokio aliejinio pagrindo purškaliukas, kurį reikia užsipuršti ant veido ir atseit bet koks makiažas nusivalo labai greitai ir labai gerai, netgi waterproof makiažas, tai reiškia vandeniu atsparus makiažas, kosmetika ir panašiai. Štai, parodau iš arčiau, kaip atrodo, dar nebandžiau, tad nes ką tik šviežiai po gimtadienio, visas susivėlus ir panašiai, šiemet nešventėm labai daug, bet dovanų gavau kažkodėl labai daug. Tad pirmas toks parodymas, antras dalykas, kągi gavau, čia yra lūpų blizgis, iš Buržuo, 3D, kaip matote, ane? Pakankamai ryškus, matote ant manęs, dabar aš su juo būtent pasitepus, man labai patinka, mėgstu ryškius, tad super dovanytė. Taip, gavaugi dar kvepalų, štai dėžutė, štai ir patys kvepaliukai. Kaip jie vadinasi? Jie vadinasi Suddenly. Esmė šitų kvepalų tokia, kad jie kvepia kaip Miss Dior ir laikosi labai gerai. Aš apie šitos kvepalus išgirdau iš savo sesers, o jinai matė kitų merginų filmukose ir blogose, žodžiu, užsienį labai madingas, toks kaip ir feikas, žodžiu, kadangi aš mėgstu labai daug purkštis, tai galėsiu tiesiog kasdienai purkšti daug ir kvepėti kaip Miss Dior, ja? Kvepia labai skaniai, man labai patinka, tai žodžiu, tokie kvepaliukai. Manau, kad kartais išbandyti ir feikus irgi visai nieko ir nematau tame jokios bėdos. Turiu ir gerų kvepalų, turiu dabar ir kitokių, kurie gali pasirodyti nemažiau geri. Ane? Kitas dalykas toks įdomus, pasižiūrėkite šarčiau, kas yra granulės. Šitas granulės naudosiu ant nagų klijuosios, žodžiu, įvairiausių spalvyčių. Aš mėgstu pasidaryti tokį įdomesnį manikiūrą, kažkaip padekoruoti ir panašiai, taip pat, manau, labai man tiks kitų, žodžiu, daiktų dekoravimų, nes mėgstu ką nors pasidekoruoti. Tai va tokie sweet, tokios spalvytės, tokios granulytės, labai tokie faini buteliukai. Aš nežinau, man jau daug metų, bet aš labai mėgstu tokius vaikiškus ir barbiškus daikčiukus. Na, žodžiu, turiu begalę namie tokių ir kas mane pažįsta, tikrai ką iš man dovanot, man patinka. Taip pat prie tokių daikčiukų galėčiau skaityti šitas, vat, tokias, čia perliukai. Perliukai tokie tik su rožiniu atspalviu ir jie klijuojasi, galima klijuoti ant plaukų, manau, kad ant drabužių taip pat. Aš dažniausiai tai klijuoju ant kokių nors drabužių, jeigu noriu pasidekoruoti, arba ant kokių nors daiktų, arba gėlės į plaukus gaminu, tai irgi pasiklijuoju tokių dalykų, tai vėlgi man labai patinka smulkmena, bet fine. Gal tai, per tos kolekcijas dar galėčiau parodyti žvakutes, kurias nespėjau, kur nespėjau panaudoti šiam gimtadieniui, kaip matote. Čia yra parašyta don't ask, užsidedi ant torto žodžiu ir kiek tau metų don't ask, nes moterims, manau, labai pravartau turėti tokias žvakutes. Aš panaudosiu kitiems metams, nes su metais vis senstam, bet geriau nežinoti, kiek tų metų yra, geriau nerodyti ir panašiai, tai aš su mielu noriu jas panaudosiu, tai buvo mano šio gimtadienio svajonė, bet nespėjau, žodžiu, gauti jų, gavau dabar. Kitas dalykas, veidrodėlis, toks labai smagus, aš dievinu įvairius pin-up stiliaus paveiksliukus su tokiom panašiom moteriškiam, parodau, kaip atrodo, tai gavau tokį veidrodėlį, tokį labai stilingą, labai fainą. Taip, sekantis dalykas, kurį galėčiau parodyti. Štai, remeliai. Turbūt nežinote, kas tai yra. Lietuvoje iš tikrųjų tokių nemačiau, galbūt esu atsilikus ar panašiai, žodžiu, nemačiau tokių dar. Tai yra magnetukai.
ant šaldytuvo tiesiog užsimagnetinam ir galim įdėti bet kokį paveiksliuką ten. Savo ten mylimų kačių šuniukų ir panašiai. Žodžiu, tokie fainuoliški, tokie du jau bus ant mano šaldytuvo garantuotai. Ir man labai patinka. Tokia gera idėja, ne? Pasikabinti vien tik nuotrauką, nuobodu, čia taip žaismingai galima sužaisti. Sekantis dalykas prie kosmetikos galbūt. Gavau šampūną. Tai yra baltarusiškas šampūnas, kurį gamina Belita, baltarusiška tokia firma, kosmetikos gamintojas. Žodžiu, dažnai mėgstu išbandyti vat tokius paprastus, nebrangius, žodžiu, šampūnus. Ir gavau dovanų iš tėtos, kurie būtent važiuodama iš ten man parvežė šitą vat šampūną. Irgi gavau dovanų, labai faina, liuks, mėgstu. Gavau tokias sweet dvi plaukų gumytės, matot. Čia yra tokie bantukai. Bantukus mėgstu. Gumytės man labai reikalingos, plaukai ilgi, dažnai panaudoju ir patinka, kad jis toks yra bantukas mažesnis, ne vulgarus, ne per didelis ir ne per daug vaikiškas. Ne? Tiesiog labai fainos tokios plaukų gumytės. Judam prie papuošalų. Taigi, gavau štai tokį kaklo papuošalą. Sakė man, kad šiuo metu Londone iš tikrųjų topose yra. Štai parodau, prie šito kaklo papuošalo yra dar ir auskariukai. Štai tokie, vat užsidėjau specialiai, kad jums parodys. Vat ir štai tokiu būdu reikia užsidėti šitą kaklo papuošalą. Matot, koks yra ryškus, bet čia tiesiog toks vakarinis, ne? Labai geras daiktas, nes iš tikrųjų galima nešioti iš dviejų pusių. Prašau, čia yra tokia kitoks paviršius, toks šiurkštesnis, o ten švelnus toks paviršius. Ir užsidėsiu taip, ne. Aš įsivaizduoju, kad prie tokių didžiulių auskarų ir prie tokio didelio papuošalo turėtų būti suimti plaukai ir ryškesnis makiažas tiesiog. Be jokių jau plaukų garbanėlių ten ir taip toliau. Žodžiu, va toks va su auskariukais. Plius gavau tokius auskariukus. Va, kitokius. Va, štai, jie tokie yra, kaip matote, nemaži, bet vėlgi su akmenukais man labai patinka. Man labai patinka. Dievinu nešios. Vėlgi iš Londonų kropų. Grandinė. Kaip matote, dviejų spalvų. Galima nešioti įvairiai, žodžiu. Vėlgi Londone labai madinga, tad gavau dovanų tokią naujieną. Kitas papuošalas, vėlgi iš tos pačios serijos, viens spalvis irgi toks didžiulis. Na, aš manau, kad tokie papuošalai tinka, pavyzdžiui, prie juodų drabužių, kurie neturi per daug detalių ir tiesiog su tokia detale galima pasipuošti. Štai taip, auskarų turi būti nedaug, nedideli ir panašiai. Čia labai šiaip yra gražus užsegimas. Štai parodau, jeigu matosi, ne, toks su akmenukais, taip, kad galima užsegimu ir priekį nešioti. Labai gražu, man labai patinka. Iš tokių prabangesnių papuošalų gavau iš Swarovskio štai tokį pakabuką. Jis yra panašus šiaip į kryžiuką, bet toks su papildomom detalėm, tad sunku pasakyti, kas tai yra. Bet žodžiu, toks įdomus. Taip, ta pati draugė man padovanojo tokį gražų atviruką, štai, matote, labai originalu. Norėčiau jūs padrasinti, panelis, nebijokite, gaminkite pačios atvirukus ir štai pažiūrėkit, kaip originaliai atrodo ir labai malonu tokį gauti ir turėti ir tiesiog pasidėti ant lentynos ir prisiminti, ne? Ne šiaip kažkoks atvirukas iš nupirktas ir panašiai. Dar iš gražių labai daikčiukų gavau tokią dėžutę. Čia turbūt dekupažinio stiliaus, ne pagaminta. Jinai atsidaro štai taip, matote viduje, tiesiog tokia nuostabi, labai mėgstu tokios stiliaus dėžutės. Labai man patinka, žodu įsigyti tokį vieną baldelį. Deja, irgi iš gimtadieninių dovanų, tai yra iš dovanotų pinigėlių, noriu įsigyti vieną tokį daiktą, kuris be galo tiks prie šito. Jį irgi parodysiu. Dar gavau orchidėją, kuris stovi ten už manęs, irgi mėgstu gėlytės. Dar gavau dovanų telefoną Samsung Galaxy S4. Jis daro labai geras nuotraukas ir šiaip yra naujausias, geriausias daikčiukas. Tai vat, balta. Dar gavau dovanų čekį į parduotuvę Alan Deco. Ten apsilankysiu su mielu noru, nes labai mėgstu viską pirkti
būtent iš ten. Patinka ten daikčiukai, tokie įdomus, sakyčiau. Štai taip, dargi gavau dovanų, tokių prie būties juda, rankšluostukų komplektą. Irgi cool, virtuvėj viso net prireikia. Čia yra įvairių spalvų ir tokios natūralios medžiagytės. Linas, man atrodo, na nežinau, po to išsiaiškinsiu, žodžiu, rankšluostukai. Dar gavau grilinę. Galėsiu griliuot ir kviesti svečius. Namie tikriausiai ne, bet kokiam sodė ar kaime ir panašiai. Dar gavau tokį vat palimandriuką. Žodžiu, dabar neužsidėsiu, tiesiog tokio printo. Čia yra toks palimandriukas užsidėti tiesiog pležė, ne, vaikštant tam, kad neįti kokiai pusnugiai tualetą, tai galiu tiesiog užsidėti va tokį vat daikčiuką ir su juo judėti. Tai va, tai būtų štai tiek dovanų. Šiaip manau, kad gavau labai daug dovanų ir labai esu dėkinga visiems, kas man jas sudovanojo. Iš tikrųjų labai malonu gauti dovanas ir mažesnis malonumas yra skaičiuoti metus, bet kadangi turiu dabar jau tas žakutės don't ask, tai žodžiu, išeitis yra ir Svarbiausia yra dėmesys, kurį aš gavau iš visų pažįstamų draugų, dėkoju jums už sveikinimus ir tikiuosi, kad dovanų idėjos buvo jums kažkiek naudingos ir pasinaudosite tiesiog šiomis idėjomis. Dėkoju iš dėmesį į.